Šiandienos jūsų tema – efektai ir animacija skaidrėse 2. Tie, kurie turite savo kompiuteriuose PowerPoint, tai jūs vadovaukitės pirmą užduoties dalimi, persisiunčiate į savo kompiuterių saugyklos failą ir vadovaujatės užduoties nurodymais, ką jums reikia padaryti. Jeigu atsitiktų taip, kad pas jūs yra kitokia PowerPoint Office versija ir jūs nerandate stiliaus 10, tai jūs tiesiog pasirinkite savo nuožiūrą kitokį stilių ir toliau nustatykite skaidrių keitimo būdą. Jeigu vėl nerasite mirksėjimo, nustatykite kitokį keitimo būdą ir būtinai nustatykite skaidrių keitimo laiką, tai yra 15 sekundžių. Pavadinimo skaidrė turi rodyti 7 sekundės ir atkreipkite dėmesį, kad skaidrę reikia išsaugoti įdomesniu formatu. Jeigu tokio nerandate, paprastai saugant savo darbą, jūs turėtumėte, na, sakykime, dėkim čia, pasirinkti prie failo tipo tą formatą. Jeigu jo nerandate, tai yra tiesiog PowerPoint demonstravimas. Tai yra toksai formatas, kuris iš karto įjungia skaidrių rodymo būdą ir nebereikia jo atvirinėti paspaudžiant F5 mygtuką. Visi tie, kurie neturite PowerPoint'o savo kompiuteryje, jūs turėsite dirbti Google diske. Bet kokiu atveju jūs turite parsisiųsti PowerPoint'o saugyklos failą į savo kompiuterį, nesvarbu, kad jo neatidarysite su jokia kita programa, jūs jį atsidarysite per Google diską. Parsisiuntę šitą failą, jūs keliaujate į savo Gmailą, susirandate dešinėje Google Apps ir atsidarote, pamatote, tai yra Google diskas. Įėjus į Google diską, kairėje pusėje užsikraus pliusiukas, ant jo paspaudus atsidaro pasirinkimai Google skaidrės. Renkamės Google skaidrės ir patenkame į Google skaidrių aplinką. Čia yra tuščia. Jums reikės įsikelti tą parsisiųstą failą. Tam jūs spaudžiate failas, atidaryti, susirandate kompiuteryje savo failą, kurį būsite parsisiuntę. Aš nežinau, kur jūs jį pasidėsite, bet turite susirasti, ar ne? Lygiai taip pat, kaip aš dabar turiu susirasti ir jūsų variantą ir spaudžiate atidaryti. Ir užsikrauna visa šita pateiktis, kurią jūs parsisiuntėt. Kas yra tas pats, kas ir užduotyje, jūs paveikslą įterpti paskutinėje skaidrėje. Esantį paveikslą turite įterpti kiekvienos skaidrės dešiniajame kampe. Taigi, susirandame paskutinėje skaidrėje esantį paveiksliuką ir jį turite įkelti kiekvienos skaidrės apatinį kampelį. Tam jūs paprastai paspaudę Ctrl-C, Ctrl-V mygtukus, jūs paprastai sudėliosite į kiekvieną skaidrę, išskyrus pirmąją. Toliau pagal užduoties nurodymą reikia nustatyti skaidrių foną. Kadangi Google diske tokio tikrai nebus, o šitie reikalai tvarkomi prie skaidrė, pakeisti foną, jūs galite pasirinkti spalvą arba pasirinkti atvaizdą. Ką jūs dar galite padaryti? Pakeisti temą. Temos užsikrauna dešiniai pusėj. Jūs persižiūrėkit, kuri jums labiausiai patinka, kuri atrodo aktuali ir tinkanti šitam pristatymui, tą ir pasirinkite. Ir pasirinkę temą, pritaikote savo skaidrėms. Tai va. Toliau
Užduotyje prašo jums nustatyti skaidrių keitimo būdą - mirksėjimas. Šito mirksėjimo nėra šitose Google skaidrėse, bet perėjimai visgi yra prie skaidrė, perėjimas ir čionai prie perėjimo pasirinkite, kokį jūs norit, leidžiu, sakykime, nesvarbu, gali būti pamažu išnykimas ir taip toliau, tik nustatykite, kad tai nebūtų labai greitas ar ne vidutinis greitis ir kadangi buvo prašymas taikyti visoms skaidriam, nepamirštam paspausti taikyti visoms skaidriam. Dabar šitos skaidrės keisit vidutiniu išblukimu. Jeigu norim pažiūrėti, kaip tai atrodo, tai paspaudžiam ar ne mygtuką ir matom. Toliau, ką reikia padaryti užduotyje, tai nustatyti 15 sekundžių skaidrių rodymo laiką mums nepavyks Google diske, o išsaugoti formatu, tai už šitą jūs galėsite failas atsisiųsti ir jūs iš pradžių atsisiuntę paprastu to PPTX formatu, jūs tiesiog formatą pakeisite padedami prie failo pavadinimo X raidelį. Nepamirškit išsaugoti, pakeisti pavadinimo savo vardu pavardę ir atsiųsti elektroniniu paštu arba įkelti Moodle sistemoje. Tai tiek, sėkmės darbe!